Kokie būtų įspūdžiai po seminaro? Iš tikrųjų, tai labai norėčiau padėkoti šaunuolės merginos, kad suorganizavot. Ir atrodo, kad tuos IKT naudojam pamokose, bet tikrai daug naujų dalykų sužinojau. Ir iš tikrųjų labiausiai tai sužavėjo ClassDojo programėlė, kurią tikrai ketinu naudoti. Ir viktorinų kūrimas, viktorinų kūrimo puslapis. Irgi tikrai būtinai panaudosiu savo darbę. Ačiū. Kokie įspūdžiai būtų? Na, įspūdžiai tokie neeiliniai, galiu pasakyti. Negana to, kad man patiko tai, ką jūs rodėt, tai seminaras tęsiasi tikrai ganėtinai ilgai, aš nenoriu eiti namo. Tai reiškia, kad man ir naudinga buvo, ir aš naudosiu. Jeigu dabar paminėt, ką aš naudosiu, ClassDojo, tai tikrai viktorinas, SuperLame ir ta Quizlet. 4 programas. Šiaip labai ačiū už seminarą, tikrai naudingas, sužinojau labai daug, sakyčiau, daug naujovių, kur nebuvo nieko girdėta apie tai. Manyčiau, kad ir ten tie užrašų lenta, kur ten tie lapukai prisisega Linoid programa, tai man irgi jinai patiko, naudinga, galėtų išsisaugoti, o labiausiai tai patiko iš tikrųjų ClassDojo ir viktorinų kūrimas. O šitus tai tikrai naudosiu savo darbę. Norime labai padėkoti Dzūkijos pagrindinei mokyklai, tai tiksliau lektoriams, kurie pakvietė į tokį puikų seminarą 21 amžiaus įgūdžiai ir Web 2.0 įrankiai. Taip pat administracijai, kuris organizavo šį seminarą. Daug sužinojome, daug patyrėme, net nebenorime eiti į namus, nes labai patiko naudotis KC technologijomis, dirbti su įvairiais įrankiais, įvairiomis programomis ir tai manome, kad grįžę panaudosime savo mokytojo darbe. Šis seminaras labai patiko, iš tikrųjų ir gyvenime pravers, ir darbe, ir gerąją patirtį sugrįžę pasakysime ir pedagogams, ir mokiniams, ir jų tėveliams, ir netgi draugams. Tiesiog dabar noras eiti namo ir toliau dirbti su tom programom, nes iš ties tai buvo naujovė, naujos technologijos ir norėtum ir toliau į tokius seminarus panašius ateiti, išmokti, nes technologijų, sunku net pasivyti. Iš tiesų labai džiaugiamės, lektoriai labai pasiruošę, lektoriai labai gerai išdėstė, smulkiai, paprastai, kiekvienam suprantamai, prieinamai ir tiesiog visos temos gyvenime reikalingos. Ačiū Jums. Ačiū.